man 20 keli. Sveiki, su jumis Žinių radijas ir laida Man 20 keli. Vieta, kur kalbame su jaunai žmonėmis Lietuvoje. Laida pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o vedu aš Karolis Vyšniauskas. Šiandien mūsų laidą skirsime kultūrai, kurią visi yra matę gatvėse, bet mažai kas pažįsta iš vidaus. Kalbu apie riedlentes. Mūsų studijoje yra du iš geriausių Lietuvos riedlentininkų. Tai yra Artūras Jandovickis. Sveikas, Artūrai. Labadiena. Ir Andrius Ūsas. Sveikas, Andriu. Sveiki, malonu. Su jais kalbėsimės, kas Lietuvoje važinėja riedlentėmis, kodėl tai daro ir kokia kultūra už to egzistuoja. Tad Artūrai, Andriu, ačiū visų pirma jums, kad čia atėjote pas mus į studiją. Lėlininkų, nežinau, kada Žinių radijoje buvo paskutinį kartą, gal niekada, kas žino. Bet žiūrėkit, jūs aiškink pirmiausia dėl terminų. Žodis lėlintininkas, ar jums yra priimtinas, ar jūs sakytumėt skateriai, skateboarderiai? Skateriai, žinoma, skateriai. Čia jau mes, aš kartais bent jau vartoju tą žodį lėlintininkai, kad juoko formui. Tiesiog pasijuokti, o varom su lėlintėm pavažinėti ar dar ką nors, tiesiog pasijuokti, tai mes tai labiau skateriai vartojam žodį. O jūsų tėvai, seneliai turbūt labiau vaidin sakytų žodį. Jo, su lėlintė, va, mačiau vaikai vaikštę su lėlintė. Gerai, tai mes šiandien galime varijuoti tarp šitų žodžių, galbūt kalbos komisija mūsų neužpyks. Skateris jums priimtinas, mano klausytojams irgi bus priimtinas, tai gerai. Pradam tada nuo pradžių. Kiek metų jūs jau skeitinate? Kad klausytojai žinotų, kiek daug tų metų yra. Andriau, 12 metų, 13? 12-13 metų kažkur. Dar iš pradžių skaičiavau tuos metus, kai tarp jaunimo buvo populiaru tarp tų skaterių, ten skaičiuoti metus, kiek raidini ten. Ai, vienus, du, tris metus tenai pasigirti, kuo daugiau pavažinėjo, paskui jau užmiršti tą skaičių. Tai o kiek tų metų tai dabar? 25. Tai iš esmės daugiau nei pusę gyvenimo tam paskyriai? Praktiškai jo, šitam sportui. Aha, Artūrai, kaip tau? Eidamas čia pasistengiau atsiminti, tai nuo 2002 pradėjau važinėti. Aha. Tai jau 14 sezonas. Aha, ir tau yra irgi 25? 27. Tai irgi pusė gyvenimo tam. Taip. Turbūt neįsivaizduojat savęs neskeitinant. Čia jau tapo tokia kaip kūno dalis, čia kasdienybė. Tokia. Nes reikia suprasti, kad jums tai nėra hobis, kažką, ką jūs darote po savo studijų, po savo darbo, jums tai yra iš esmės gyvenimas. Pavyzdžiui, Andriu, tu visą laiką leidi arba skeitindamas, arba dirbdamas su riedlentėmis, tvarkydamas jas, ar neturi savo dirbtuvės? Nu, ten kaip ir ne mano dirbtuvės, bet tiesiog žmogus su gera idėja ir aš jam padedu vykdyti tą idėją. Tai yra kažkur Vilniuje? Vilniuje paribė 12 yra panoramai dirbtuvės, CDY, commune workshop. Tai gali kiti skeiteriai atnešti jums gali savo atnešti savo riedlentę ir iškeisti į naują riedlentę ir gauti dar pigiau negu visa rinka Lietuvos siūlo skaičiopų. Ir jeigu kažkas, nežinau, sulūžta, gali pas tave atnešti, galima, tu sutvarkysi. Žinau, iš karto padarysim nalaidėlę, mums reikia skeiterį iš tikrųjų, nes mūsų kultūra kaip biški buvo tokia gesus, nes gan brangu ir tas sportas nėra toks vienas, kaip čia pasakyti, iš pigiausi, nes ir lentos lūžta gan greitai, jeigu jau progresuoja ir lygis kyla, tai tu pradedi taškytas lentas į savaitę, ten 70 eurų nėra, čia manau labai pigi. Tai ir mūsų ta kultūra 70 eurų už vieną už lentą. Tik už lentą, dar reikia ratukų, guolių, ašių, varžtų, čia kaip mašina, viskas susirenka atskirai dalinės. Gerai, tai jeigu tu nori deramai pasiruošti vieną riedlentę, kad turėtum, kiek tai kainuoja, kad būtų jau pakankamai gera. Pradedančiajam yra dabar jau kaip surinkti komplytai, tai nuo 100 iki 150 eurų, bet jeigu rimtai viską taip kaip nori susirinkti atskirom dalim, tai man atrodo 200 plus. 200 plus bus tikrai. Taip. Apie 300 eurų reikia geram komplytui, nes dar čia batai įeina į šitą, nes batai irgi labai svarbus reikalas. Neįeina, manau, batai. Batai dar kokia? Batai dar papildomai, dar koks 100 eurų. Jeigu geri batai, populiarus, kaip dabar eina, Nike'ai dar visą kitą, madoj. Bet aišku, yra visokių tų batų. Bet čia batai įeinama dalis priklausomis. Būtinai turi būti skeitų ir batai, tu negali važinėti tiesiog su kažkuo pasiėmęs tam. Su kedais tiesiog. Borbačius ar kedus ten dakonas. Artūrai, tavo yra kitokia šiek tiek veikla. Tu netaisai pats lėlinčių, galbūt tai darai savo malonumui, bet iš esmės tu filmuoji ir fotografuoji kitus skaterius. Taip. Ir tu esi remiamas tokių firmų, kaip pavyzdžiui Adidas, ir gali keliauti po pasaulį ir mėgautis
ir tiesiog filmuoti kitus skeiterius. Ar ne, kaip vyksta? Tavo veikla labai įdomi, papasakok apie. Iš tiesų, pradėjau filmuoti po poros metų važinėjimo. Su draugais pradėjom vieni kitus filmuoti, nes buvo įdomu, kaip atrodo mūsų šonu. Vėliau atsirado ir fotografija ir tiesiog visą laiką, kol važinėjau, tai paraleliai irgi dariau. Ir kai atsirado remėjim, čia yra labai didelis pliusas. O kad aš ne tik kaip talentas galiu važinėti ir pristatyti jų brandą, bet aš galiu taip pat ir fotografuoti, filmuoti, ir kitus jų raiderius, ir draugus, pristatyti. Ir aš daugybėj savo draugų esu padėjęs gauti remimą. Turbūt Lietuvoje visus esi išfotografavęs, geriausius, taip, visus top raiderius. Kiek Lietuvoje tų top yra? Nedaug, 10 gal. Kažkas tokio. Nu, kur top iš 10 tikro, surinktume, kaip nors, tai, kur galima ten. Kur tai žiūri ne kaip į hobį, bet kaip į gyvenimą būdą, tai primčiau jau. O kaip tas... Kaip partnerystė vyksta, pavyzdžiui, su Adidas, tarkim, ar ne? Tai kokia jiems nauda iš to, kad ką jie tau duoda visų pirma ir ką tu jiems turi duoti? Tai aš jiems duodu kaip nuotraukas, video, postus socialinėse medijose. Nes kaip turiu to kaip nepasiekė, nu kaip stebimumą turiu. Pavyzdžiui, Instagram tu turi apie 13 tūkstančių sekėjų. Taip. Tai yra daug. Ir tu, pavyzdžiui, tarkim, save nusifotografuoji su Adidas rūbais, ar ne? Tai jau yra tam tikra partnerystės išraiška. Taip, tai viskas yra specialiai. Kiekvienas postas, kiekvieni rūbai, viskas yra daroma specialiai tam, kad reklamuota firma ir didinti jų pardavimus. O yra Lietuvos remėjų, kurie matytų naudą iš to kažkokio? Nes Adidas, pavyzdžiui, yra tarptautinė firma, ar ne? Ar yra Lietuvoje kokia nors drabužiai parduotuvė? Šiaip galbūt kažkokie kiti prekės ženklai, kurie norėtų rėlindės išnaudoti savo naudą? Na, Lietuvoje truputį kita situacija. Čia žmonės gal nelabai to remimo supranta ir nelabai mato tame esmę. Nes mano didžioji dauguma, praktiškai visi remėjai yra iš užsienio. Ir Adidas remia mane per lietuvius, bet iš esmės tai yra užsienio firma. Va, ir nu, truputį keista, kartais net skaudu, kad lietuviam nerūpi ir tu turi ieškoti pagalbos užsienio. Tai manau, kad jie keita kitaip įsivaizduojant. Aš čia turiu kaip pavyzdį, kur buvo prašyta reklama nusifilmuoti čia. Gal matėt Lidlo reklama nauja, kur ten Sabonis yra ir pora skeiterių. Tai va šita reklama buvo castingas, ten buvo kviesti tiesiog skeiteriai, kas galėtų ką nors nusifilmuoti riuką ir manau, ten tiesiog paėmė šiaip vaikus, kur ten matosi, jie net nežino, ką jie daro. O ką jie toje reklamoje daro, jie? Nežinau, jie tenai kažką bando, tiesiog vaikai su rėlintėm, bet tas castingas buvo skirtas, kad ką nors gerai pareklamuoti, jo taip ir gaunasi ten Lietuvoj, kad jie nemato skirtumo, kur yra profesionalai ir kaip jų galima jų išnaudoti tos skilus, kaip jie važinėja ir padaryti kažką tokio, kad tikrai sudomintų žmonės. Nes jiems skeiteris atrodo galim, bet ką, va čia yra, mačiau parke, vaikai važinėja, juos pakviesim, padarysim porą nuotraukų, jie ten kažkaip stovi ir gerai, va čia va lietuviai kaip įsivaizduoja firmos skeiteris. O išties gal žmonės nesupranta, kur yra tas skirtumas tarp tiesiog vaiko, kuris gražiai apsirengęs ir turi gražią riedlentę ir ten važinėja miestu, iki tarp jau profesionalų, kokie jūs esat. Pavyzdžiui, Andriu, tu sakai 13 metų jau skeitini. Kada įvyko tas lūžis, kada tu jau supranti, gerai, aš jau perėjau kitą lygį. Ta prasme, tu turi kažkokį triuką padaryti, tu kažkokį čempionatą laimėti. Kaip tai vyksta? Nes viskas labai relatyvu, ar ne? Kažkaip, nežinau, pats nepaitau, gal iš to, kad žmonės tiesiog šneka, atvažiuoja varžybas ir, o, girdi tenai iš naužda atvažiavo tas ir tas žmogus, reiškia, kad tu jau savo važinėjimu kažkaip sugundai žmonės ar jiem patraukia. Bet jis jau mokėti triukų kažkokiu. Jo, žinoma, jau. Patarčiau, geriausia yra, kuo aukščiau išskris, tuo paprastiems žmonėms geresnis skeiteris. Padaro įspūdį. Tai, nors skateboardingas yra labai skirtingos sritis. Yra streetas ir technika, kur eina žmonės ant technikos, yra grinai, kur rampose važinėjęs. Ir tiesiog tik tais, kur yra vert rampa, tik važinėja. Ir visi yra sudėtingi ir sunkus tie stiliai, bet paprastiems žmonėms, kurie tiesiog tik atėjo pažiūrėti, kai šau kokie ir dar, reikia tiesiog paskraidyti ir manau, kad jie jau primes, kad tu esi, o čia jau šitas jau geresnis dar ką nors.
Bet čia jau paprastiem tiesiog žmonėm, kurie nelabai domės jim, atėjo tiesiog šau kokį nors pažiūrėti. Aha, o tų šau vyksta pakankamai, pavyzdžiui, ir Lietuvoje yra kažkokie riedlininkų čempionatai, dar kažkas. Nes viešumoje netiek daug informacijos, galbūt jūs viduje bendruomenės žinot visus įvykius. Tarkim, jeigu dabar žmogus susidomės, nori pažinti Lietuvos riedlinčių kultūrą, kur jam reikėtų eiti. Artūrai. Sunku pasakyti, seniau buvo riedlinčių svetainė, skateboarding LT, bet prieš keletą metų jinai tiesiog numirė. Bet pažiūrėjau, nes... dabar vasara, ar bus kažkokie čempionatai, kažkas, kur susirinks daug skaterių, galbūt prie, net iš Lietuvos. Prie Baltų tilto vyks, neužilgo, nepasakysiu tikslios datos. Šią vasarą nuo birželio pirmos pradėsim Sunday Session, Kudirkos aikštėj. Mes su komūna, su DIY atvešim dėžes ir pastatysim, surinksim mini varžybėlės ir kiekvieną sekmadienį visą vasarą su miesto švente, sveikas miestas, kartu susijungę darysim va tokį renginėlį. Čia nebus, aišku, toks per daug didelis šau, bet manau, kad surinksim skaterius ir mes vis tiek kažkaip suviliosim gal jaunimą, nes vis dėl to Kudirkos aikštį legendinį. Viskas vyks. Tiesiog daug žmonių praeis mieste. O kur šiaip renkasi Vilniuje, pavyzdžiui, riedlininkai? Yra prie Baltojo tilto toks skateparkas, yra Kablio uždaras skateparkas, jisai visada yra atviras norintiems ar kaip yra? Visada. Yra darbo laikas ir gali ateit pasivažinėt kiekvieną dieną praktiškai. Tai iš esmės Vilniuje ar trūksta vietų, kur būti, kur, jeigu tu nori paskeitinti? Mum trūksta betoninio tikro skateparko. Taip, čia turbūt visiems trūksta tokio dalyko. O taip, pažiūrėjau, tas, kuris yra prie Baltojo tilto, ten atrodo yra ir rampų, yra... Jo, yra trumpalaikis dalykas. Praeis du metai viskas supus ir reikės vėl daug šimtų tūkstančių, kad mum naujo parką reikės. Kiek matų šitas parkas prie Baltojo tilto yra? Jau apie 3-4 metus tiksi nepasakysiu. Aha, ir sakai, kad jis ilgai nelaikys. Jis nelaiko, jis tai ten toks parkas, iš, galiu pasakyti, kad yra šiaip vieną sezoną, tipo, žiema, lietus. O, jisai, o taip lauk, įstatė savivaldybė, nesikonsultavo su jums? Konsultuojasi, jam pigiau medį, pigiau sukonstruoti, tiesiog išpjaustai fanierą, sudėlioji konstrukciją. O jums reikia, kad tai būtų betonas per amžius, kad liktų. Ir, tai Lietuvoje tokių vietų nėra. Ir skiriasi betono važiavimas ir medžio. Vienas sezonas, medinis parkas, nežinau, kaip kitiem raideriam su BMX'ais ar tenai kiti, kur su bleidais važinėja, bet skateriui, pažiūrėjau, aš tai jaučiu, kad medis suminkštėja ir prarandi ir greičio, ir dar visus kitus dalykus. Ir kiekvienais metais tas jaučias dar labiau, labiau ir labiau. Bet kartais galbūt parkas net nėra reikalingas. Pavyzdžiui, dabar tu gali eiti pro katedros aikštį ir pamatyti daug vaikų, kurie tiesiog ten bando skeitint. Gal kodėlgi ne, ar ne? Pavyzdžiui, Artūrai, kaip tu esi iš Vilniaus? Kaip tu pradėjai apskritai? Kur buvo tavo pirmoji aikštelė? Pirmoji aikštelė? Kažkada prie Antakalnė, prie mokyklos buvo skateparkas, toks metalinis atvežtas. Tai čia, nepasakysiu, prieš daug metų. Tai va, ten mane nusivedė amžinatelsi zlų draugas. Ir aš iš karto įsiliejau, patekau į būrį geriausių Lietuvoje žmonių. Antakalnėje mane... buvo kažkokia bendruomenė? Ne, tiesiog tuo metu niekur nebuvo skateparko, tik ten. Čia kalbam apie 2000-osius maždaug. Dar seniau. Antrus, trečius. Va, ir, o iš tikrųjų visi gatvėse važinė iki šiol. Nu, tas tikras skateboardingas yra važinėt gatvėje, o ne ir tam nepritaikytose vietose, o ne skateparkė. Skateparkas yra, kad tu treniruotumės, mokytumės triukus. O visas filmavimas, nuotraukų darimas vyksta gatvėse. O kaip yra su legalumo aspektu? Ar tai yra, kad, pavyzdžiui, gatvėje tu gali bet kur važinėti ir daryti triukus, ar tau gali atvykti policija ir sakyti, ne, čia, pavyzdžiui, jūs žalojate miesto nuosavybę? Yra vietų, kur negalima, o šiaip daug kur yra vieša erdvė. Ir... Tai vieša erdvė gali skeitinti kur nori? Ar, pavyzdžiui, jeigu darai triuką ant kokią nors šaly gatvę, ar ne, ir tu, tarkim, nežinau, kol tu neapsistoji vienoje vietoje ir pralėkiai kaip vaiduoklis, tol niekam neužkliuvai, bet tik pabūsi prie kokio nors, sakykime, spoto ilgiau ir tikrai kas nors prisistatys apsauga, vietiniai gyventojai, kaimynai, kokie nors piktesni, pravažiavę, praėję, ar tiesiog policininkai tikrai sustos ir kokį komentarą pasakys ilgesniam laikui pabūsi. Tai į skaterius žiūri tokius truputį kaip į chuliganus.
Nu, realiai mes ir esam biški chuliganai. Nedaug, bet esam truputį. Vis dėlto gatvės sportas, mes daug laiko praleidžiam iš tikrųjų gatvėse, tai matom, kas vyksta viskas visam bet gatvės gyvenime. Man šitas dalykas yra labai keistas, nes visur užsienį su skeiteris elgės kaip su sportininkas. Čia yra tas pat, kas žais profesionalų futbolą ar krepšinį. O Lietuvoje žmonės dar iki šiol to nesupranta ir mes esam vis dar tokie čia vaikų žaidimai, kitiem tai atrodo. Mm. Dar aš noriu Andriu tavęs paklausyti. Kai tu pradėjai, tu gyvenai Radviliškyje, ar ne? Pasakyk, kaip žmogus Radviliškyje gali apskritai pradėti skeitinti, nes ten turbūt tu nematėjai aplinkui, nėra taip, kad tu rastum kažkokią riedlentininkų bendruomenę ir ją įsijungtum. Tu turbūt buvai visiškai tai vienas. Būtent taip ir buvo su ta bendruomenė. Aš kadangi šiaip hiperaktyvus vaikas buvau, ten krepšinį 3 metai, bet sako, treneris, tu greitai bėgi, bet neužauksi. Ten, tai galvoju, ką aš čia veikiu, paskui futbolą 1 metų, bet kadangi futbolė ten buvo mąstysina visų žmonių kitokia, negu gal aš priimtina man kokia buvo, nes aš galvoju, gal ne tas man sportas. Nes ten yra komandinis sportas. Taip, tenai dažniausiai kita komanda jau priešai tampa. Pas mus skateboardinge nėra ten priešų nieko. Jūs nesat su Artūru priešai. Bet kokioj šaly nėra skateboarderiai priešai. Tu naisi prie kito skaterio, kad ir Ispanija išžiūrės, tu gali gauti nakvynę, jis tavo prodys geriausias vietas, supažindint su vietiniam paneliam ir panašiai. O kaip yra su čempionatais, pavyzdžiui, jūs tiek jūs varžotės, ar ne, kažkas nugali, kažkas nenugali. Bet mes džiaugiamės už kitą pergalę, bent jau aš, tai nėra, kad linkėtum, o davai, nepadaryk, įsitiešk, ar padaryk ten beilą kokį, taip nėra, nes tu žinai, patyręs visus tos skausmus, tu žinai, ką reiškia pergriūti ir susižaloti ir nepadaryti to pačiu, koks jausmas padarius, tai tu tikrai sergi už visus draugus ir tu nėra taip, kad nesirgtum. Tiesiog mes švenčiam visi ant galo vieno žmogaus tenai nusisiekimo šios dienos ten. Mes labai tokie tolerantiški. Tai sakai, kad futbolas tau nepatiko, bet tai va, futbolas nepatiko dėl to komandinio darbo, tai kad ne tik komandinio darbo, tai kad komandai ten kita komanda prieš ir panašiai. Tai kažkur vedė mane toliau tas hiperaktyvumas ir aš visą laiką matydavau iš Šiaulių plento važiuojant pro Radviliškį autobusų staty rinkdavos tokie jaunimas, ten 3 ar 4 dabar žmonės, neatsiminsiu. Vis važinėdavos rėlintui, aš galvoju, reikia ir man, tai aš vis tėvukui ir mamai vis zizdavau, kad reikia skeitą, mano kaimynas dar nusipirko. Tai taip ir įsivažiavau, įsigėjau skeitą pirmą, netikrą, ne originalą iš senukų. Ir tiesiog įsijungiau jų bendruomenę, o tenai jau pajutau, kad aš galiu atsiverti savo galimybės su gatvė, galiu kurti, galiu daryti, ką noriu, nebėra to kažkokio komandinio darbo, tiesiog gali ir vienas pabūti ir panašiai. Tai ir taip gavos, kad tiesiog pradėjau progresuoti, pradėjau patik, negalėjau sustoti, man norėjau lakstyti visur ir taip užsilikau tam sportė, man ta kreitivas ir laisvė labai patiko sportė. Ar turi tavo irgi pirmą rėlentį buvo iš senukų? Ne, iš kažkokios parduotuvės, bet taip pat... Bet irgi tokia turbūt, kurias nepavažinėtum dabar. Taip, nes tuo metu kosminius pinigus kainavo. Dar brangiau, daug brangiau nei dabar kainavo tais laikais. O aš pamenu... Tai visgi, bet turėjo kažkaip įtikinti savo tėvus, kad tau jie nupirktų. Aš pamenu, taupiau gal 1,5 metų daugiau. Kažką dirbdavai pats... Ir viską, pinigus, ką tik galėjau, nevalgydavau mokykloj, atidinėjau pinigus tik tam, kad kažkada, žinau, kažkada ateis ta diena ir nusipirksiu. Bet iš kur toks stiprus noras, nes kitu esi jaunas paauglys, tai žinai, vieną dieną nori, po savaitės nebenori, tau kažkaip tai buvo tvirtas noras. Labai. Man, kodėl? Nežinau, sunku tai paaiškinti, bet iš tikrųjų aš tai taip įnikau ir pradėjau gilintis, kad tai tapo vos ne apsėdimu. Daugiau niekas neberūpėdavo, kiekvieną dieną neberūpi nei absoliučiai niekas. Nori tik važinėt, nori išmokti naują triuką, nori keliaut, nori filmuotis, nori tiesiog eiti priekį ir tobulėt kaip žmogus ir tapti asmenybę. Nes va, kaip Andrius sakė, jam nepatiko komandinis sportas. Tai man lygiai taip pat, nes čia tu gali būti savimi, tau nereik klausyti. Mes su Andriu nors važinėjom po 12 metų, mes esam visiškai skirtingi, kaip skeiteriai. Mm. Mes važinėjom visiškai apskritai, turim savo skirtingus mėgstamiausius triukus, skirtingus mėgstamiausius
rūbus. Skirtinga technika ir technika, visa kita. Čia muzika, individualus žmogus, taip, kaip vienas skeiteris, taip, nėra niekados. Čia įdomu, nes turbūt žmogus iš šalies jūs pamatė, sakytų, nu, tai du skeiteriai. Du skeiteriai, nesubrendę dar žmonės darbo turbūt neturi. Gerai, aš tikiuosi šitą laidą pakeis šitą įspūdį. Padarom pertrauką, dabar žinių radijui metų žinioms ir tada pratęsim mūsų interviu. Šiandien studijoje yra du, pavartosiu žodį, riedlentininkai, Artūras Jandovickis ir Andrius Ūsas. Tuoj grįšim. Man 20 keli. Grįžtame į studiją, su jumis žinių radijas ir laida Man 20 keli. Šiandien kalbamės apie riedlenčių kultūrą Lietuvoje. Studijoje yra du puikūs patyrę riedlentininkai, Artūras Jandovickis ir Andrius Ūsas. Andriu, tu prieš laidą sakėjai mums, kad Lietuvoje aukso amžius riedlenčių buvo maždaug 2006 metai. Ir tai buvo maždaug prieš 10 metų. Ir kad vėliau prasidėjo nuosmukis, kuris tave paskatino tuo metu gyvenant ir dirbant Norvegijoje, grįžti atgal į Vilnių, į Lietuvą ir čia kurti kultūrą, nes tu pamatei, kad reikalai slysta iš rankų. Gali papasakot, kas čia tokio atsitiko? Kodėl buvo pakilimas ir kaip tas pakilimas? Kuo jis pasireiškia? Nežinau, man atrodo, kad tas pakilimas, kaip sakiau, turbūt pasireiškia vien dėl to, kad tas pats sportas įėjo į kultūrą kaip kažkas, kokia naujovė. Bet kas atsitiko? Kas jį, na, kažkoks pripažinimas įvyko? Manau, kad tiesiog, va, įvyko šitaip, visiems labai įdomu, kas čia vyksta, žmonės pradėjo tobulėti ant to skeito, ten visiems įdomu, kas čia per triukai ir panašiai, ta visa kultūra, visi sudomėjo, atsirado ir pinigų rėmėjai, kurie varžybos padarys didelės, toksai labai didelis sprogimas, kur žmonės gal atsipalaidavo, čia viskas labai savaime kūrėsi gražiai ir panašiai ir tiesiog, kol tu dar paauglys ir jaunas esi ir tu gal negalvoji, ką tau reikės, kai tu jau paauksi ir gal toliau tęsti, tau už tave nepadarys ten kažkokio dalyko, tai nežinau, kažkaip labai mūsų tą kartą įstumė ir pabėgo visi, kažkaip įsiskystė, kažkur, kažkas savo šalis. Emigravo žmonės, kad jau žauko ir tiesiog nustojo. Jo, ir nebebuvo, kas tiesiog užsimtų, reikia kažkokios komandos, bent keli žmonės ar grupuotės, grupės, kažkokios, kurie kūrė, toliau daro kažką, kad jaunimas matytų ir paskui toliau auktų, kadangi va, iškeliavo visi ir kas kur savo. Ir apgeso turbūt nebebuvo, kas organizuotų varžybas, kas padarytų kokią reklamėlę ar suieškotų rėmimo, kad kažkas įvyktų ir geso. Va dabar prašau. Bet Artūrai, sakai dabar, kad yra jau pakilimas vėlgi. Kodėl? Kas yra, kas atsitiko? Nes visi senukai grįžo iš užsienio į Lietuvą. Ir taip pat Kablyje įsikūrė mokyklėlę, kur vaikus moko riedlentę važinėt, va, ir aš ten taip pat... Tu esi vienas mokytojų. Vienas iš mokytojų, taip. Ir tas tikrai, dabar, kai išeini į gatvės, pamatai, kad padaugėjo žymiai, negu kas buvo prieš kelis metus. Ir ateina vaikų pas tave daug norinčių patekti? Taip, tai yra eilės į grupę užsirašyti dabar. Dabar yra bumas, taip, dabar tarp žmonių, kurie nevažinėja, kažkodėl yra bumas ir visiems labai įdomu, visiems labai priimtina, jau dabar į mus nebežiūri kaip į tos huliganus, jau dabar tai po truputį tampa priimtina mieste. Bet kas tai lemia? Aš, pavyzdžiui, galiu papasakoti asmeninį istoriją, kaip atradau riedlentes. Aš pats nevažinėjau, bet man tai žavu matyti žmonės, kurie tai daro. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad kažkada būdamas dar mokykloje pradėjo žaisti žaidimą Tony Hawk's Pro Skater. Ir galvoju, wow, labai įdomu, kompiuterį tu gali daryti triukus. Ir tada tu atrandi visą kultūrą toliau. Ta žaidimas turbūt tikrai padaryta. Dar buvo tokia JAV laida, kaip jau vadinosi, su Bam Margera ir visi kitai. Vila La Bamba. Taip, visas tos. Tai buvo kažkas TV laidos, kurios tai padarė. Kas dabar? Ar yra kažkas socialinės popkultūroje, kas padaro riedlentes vėl? Popkultūra ir socialinės medijos. Dabar galima stebėti praktiškai kiekviena reklama arba kiekvienas muzikinis klipas. Tai garsių žmonių visur yra kišamas riedlentes. Bieberis, Lil Wayne, visos reklamos, eini dabar mieste praktiškai, tikrai išėjęs mieste pamatysi reklamą su riedlente. Ir tiesiog galbūt tai įtakoja ta žmonių tos kaip nusiteikimo
pasikeitimo. O žiūrėkit, Lietuvoje vis dar nėra kažkokio vieno tokio žmogaus, kuris būtų riedlenčių kažkoks toks flagmanas, kažkoks garsenybė šitą visą sportą už savęs nešantį. Pavyzdžiui, žiūrėkit, kai su tenisu nutiko, kada išgarsėjo Richardas Berankis, atsirado tarp geriausių pasaulio tenisininkų, staiga visi pradėjo domėtis tenisu, kokiu nors plaukime yra Rūta Meilutytė, visi nori plaukti. Galbūt riedlentėms reikia tokio žmogaus ir jo Lietuvoje dar nėra, kuris peržengtų bendruomenės ribas ir taptų tokiu Lietuvos kultūros, žinai, ambasadoriumi. Sutinkat su to, Andriu? Manau, kad gal ir yra dalies tiesos, nes, va, pavyzdžiui, mūsų kaimynė šalis Latvijoje turi profesionalą jau pripažintą viešai visam pasaulyje, profesionalą raiderį Madą Rapsę. Tai manau, kiek aš žiūriu jo mediją, kas ten darosi, tai manau, kad tai, kad jisai profesionalas ir pasiekęs tokia pasaulinė lygį, tai tikrai padeda tai Latvijai su skeitų kultūra, tai tikrai manau, kad padėtų ir Lietuvai, jeigu būtų kažkas jau už tokio, kas jau tikrai pasiekė ten kokią nors ten wow ten lygį. O kaip tas lygis yra pasiekiamas? Ta prasme, tu turi kažkokį triuką padaryti, bet turi kažkoks pripažinimas, na... Yra skirtingų būdų. Gali arba laimėt kažkokias labai didelės varžybas, gali tapti populiarus socialinėse medijose, gali tarkim, kažkokį labai ypatingą video sukurt, kuris šokteltų ir taptų pasaulinio lygio video. Na, čia yra skirtingi būdai. O kaip šitą Latvijos skaiterio kokią istoriją? Kaip jisai, sakai, pateko į tą kitą lygą? Manau, kad žmogus tiesiog keliavo daug, daug gavo patirties keliaudamas. Ir šiaip jisai labai toks bendraujantis žmogus ir jisai greitai su savo, kadangi jis jau čia nuo vaikystės, tai su 26 netgi metais, kaip minėjom, čia varžybos jis dalyvaudavo, jau atvažiuodavo ir nunešdavo pirmas vietas, o jam ten būdavo 13-14 metų gal. Mm-hmm. Tai manau, kad jisai tiesiog vaikas būdamas važinėdavo su vyresniais, kurie irgi turėdavo talentą ir gerus skilus ir tiesiog jisai augo stipriau ir vis būdamas su vyresniais. Tik gali, man atrodo, ištobulėti, tik būdamas su geresniais už save ir augti toliau ten. Tai ir manau, kad Madaras taip užaugo. Mm. Ir dabar žmonėm, kurie klausosi laidos, kurie nori labiau pasidomėti riedlenčių kultūrą Lietuvoje, ką jam galėtumėm rekomenduoti? Pavyzdžiui, ar turi tavo paties video kanalas? Ten tu esi nufilmavęs labai daug vietinių skeiterių. Ką reikėtų vesti jiems į YouTube ar į Facebook, kad tai pasiektų? Tai galbūt lengviau būtų, jei mano svetainę aplankytų. Nes ten dedu ir geriausius savo darbus, tiek geriausius nufilmuotus video projektus. Koks yra adresas? www.abigj.com. Tai abigj.com. Mm. Andriu, ką tu rekomenduotum? Kažkur ateiti į tam tikras vietas, burtis į bendruomenę, tiesiog su tavim gal susipažinti. Nes čia viskas yra apie bendruomenę, ar ne? Kažkaip reikia žmonėm įsilieti, kad jie judėtų toliau. Jo, kad mūsų nebijotų, mes ne chuliganai, mes tiesiog sportininkai užsiemam. Nežinau, tiesiog sunku čia pasakyti, kaip čia įsilietų į tą programą mūsų. Tiesiog, manau, žmogus pats kažkaip pats pasitrauks į šitą sportą. Nėra taip, kad mes užbursim, kaip tenai. Bet, pavyzdžiui, jeigu eikit pas mus tenai, būkit tenai skaterį. Manau, čia yra kaip ir mes pagavom va šitą skateboardingo lygą, taip ir kiti. Matys, svarbiausia mums važinėti visiems seniam, kurie mes čia buvę seni ar ką nors išlystų, važinėtų, tik tas vaikas jaunas, einantis gatvę, kur nors jos smegenėlėse tikrai susidarys kažkokia fantazija ar kažkas, kad jis nori ir gal užsikrės to pačiu. Ja. Ir jis gali jūs užkalbinti, nebus taip, kad jūs arogantiškai sakysit, eik, ne, tikrai eik, mokykis labai, važinėti. Labai visi draugiški, manau. Manau, tikrai atsakytų kažką gražaus ir duotų savo rėlentę pabandyti ir netgi pamokintų kokį triuką. Jenga, tai raginam tai ir padaryti tikrai. Andriu, Artūrai, ačiū jums, kad atėjote į laidą šiandien ir ieškosim jūsų gatvėse kažkur tame. Žinau. Prašom, iki. Buvo malonu. Ačiū klausysiems. Su jumis buvo laida Man 20 keli per Žinių radiją. Šiandien kalbėjomės apie riedlenčių kultūrą Lietuvoje su Artūru Jandovickiu ir Andriumi Ūsu, dviem iš keliausių Lietuvos skeiterių. Primenu, kad mūsų laida pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o rengiu aš Karolis Vyšniauskas. Susitiksime po savaitės, kaip visada, pirmadienį 16 valandų 8 minutės per Žinių radiją. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.